Treneri, rungtynės tokios, kad visas gyvenimas gali prabėgti prieš akis, tiesa? Na taip, tikėjausi, kad bus sunkios play-off rungtynės, kad tokios sunkios bus nesitikėjau. Tikrai galiu pasakyti, kad nežaidėm kokybiškai, tai atsispindi mūsų klaidose. Greičiausiai tai buvo kažkiek ir stresas, kadangi atkrintamosios rungtynės, gal kažkiek ir taktinių klaidų buvo, bet džiaugiuosi, kad padarius tik klaidų, kovojom iki galo ir play-offose visada tai būna, ypatingai pirmosios rungtynės būna sunkios, taip kad džiaugiuosi, kad tokiom sąlygom iškovojom pergalę. Rungtynių pradžioje tarsi bandyti daugiau žaisti baudos aikštelėje, bet ten Prienai neblogai gynėsi prieš jūsų aukštaūgius, tiesa? Bandėm ir žaidėm šiek tiek gynyboje agresyviau, už ką buvom nubausti, Prienai susikrovė tą didesnį pranašumą ir be abejo žinojom, kad rotacija yra maža, bandėm žaisti po krepšiu, kažkiek strigom šitam reikale, bet, kaip sakau, džiaugiuosi, kad padarė 23 klaidas, laimėjo rungtynės. Sakėte, kad nesitikėjote, jog bus tokio sudėtingo šitos rungtynės. Tai Vytautas pasirodo dar po šitiek sezonų, kada visą laiką yra įsitraumavęs, vis dar sugeba nustebinti krepšinio visuomenę. Na taip, jie žaidžia nesandartinį krepšinį, daug keičiasi, stabdo žaidimą, ypatingai polime ir tas būna neparanku. Na, aš nepasakyčiau, kad tas mūsų, tai išprovokavo tas visas mūsų klaidas, daug klydome ir lygioj vietoj. Vytautas žaidė mažą rotaciją ir galbūt dėl to antroji rungtynių pusėj tik tai pavyko juos prisivyti. Tikėjausi, kad tai vyks anksčiau, kad perlaušim šitą, bet laikėsi iki gal. Na, dabar turbūt labai sunku iš karto po rungtynių pasakyti, bet prieš antrasias rungtynės, kokios esminės išvados turėtų būti padarytos? Na, turim koncentruotis į tuos dalykus, ką šiandien darim blogai ir pirmą mažinti klaidų skaičių ir turbūt tas, džiaugiuosi, kad šiandien nors pirmą kartą turbūt taip stipriai laimėjom kamuolius, tai būdavo mūsų komandos bėda, bet šiandien prieš mūsų atsisuko kitas dalykas.